Sveikas, gražuolės, atvykusios į mano naują rūbų holą. Tai šiandien sugrįžtu su Chicmi rūbų holu. Neatsimenu, kada paskutinį kartą dariau jiems rūbų holą, bet žinau, kad tikrai esu dariusi. Gaila, aš neturiu nuolaidos kodo, bet pasieškosiu jų puslapyje, gal rasiu kažkokių tai nuolaidos kodų jums ir paliksiu aprašymę. Taipogi visas rūbų nuorodas irgi paliksiu aprašymę. Ir jeigu jums patinka šitokie video, būtinai paspausite laiką, prenumeruokite šitą kanalą ir nieko nelaukiam, keliaujam, rodom. Kągi aš įsirinkau ir gavau. Pirmiausia, noriu parodyti galbūt suknelės, nes turiu tikrai nemažai suknelių. Tai pirma suknelė tokia juoda, su tokiu pūstu galu. Šiaip labai gražiai atrodo, tikrai, ypač man labai kas patiko, tai medžiaga. Labai tokia kieta, tikrai kokybiška, bet gaila, man jinai yra biški didelė. Nors dydis yra S, man tikrai yra didoka. Norėtųsi biški tokios aptemptos, truputėlį mažesnės. Tai, bet šiaip kokybė tai tikrai verta užsisakyti, jeigu ieškote kažkokios va tokios elegantiškos suknelės, kažkur tai eiti į vakarėlį ar švęsti savo gimtadienį, tai labai rekomenduoju. Toliau kita suknelė, tai šita suknelė aš negaliu, man jinai duoda tokį krikštynų vaibą, gender reveals. Žodžiu, viskas, kas susiję su neštumu, nes ją užsidėjusi, aš pasijaučiu, kad būčiau vėl nešė, nes padaro tokia tave, nežinau, ta tokia suknelė, tas kritimas, atrodo, kad, nu, tikrai neščiosiu suknytė, bet šiaip tai man ir taip labai graži suknytė, kad ir netgi per gimtadienį užsidėti, tai labai kaip tikrai atrodo, labai puošni tokia ir labai kokybiška, kas svarbiausia, tai tikrai nerealiai atrodo, pasivimas labai gražus, labai labai rekomenduoju ir man šita, žinokite, tinka kaip tik. Čia yra dydis S, bet dar galiu pasakyti, kad tikrai, kaip matosi, tampama yra, tikrai labai daug vietos čia yra, tai ir jeigu jūs esate ir neštukė, jums taipogi šita tiks kuo puikiausiai, bet jo dar spalva, tai nerealia. Toliau tokia balta suknytė, labai paprasta, čia labiau sakyčiau tokiai vasarai, kažkur šiaip užsidėti, užsimesti į pležą, nes labai labai lengvutė, tikrai man patinka šita detalė priekyje, čia šiaip viršus, tai labai labai gražus ir galas, irgi labai gražiai krenta, tik tai minusas toksai, kad jau, nu, truputėlį persišvečia apatiniai, tai galbūt nelabai ir rekomenduočiau šitos suknytės, bet šiaip po ant maudimuko kažkokio, manau, kad tikrai drąsiai sueitų. Ir be to dydį aš pasiėmiau S ir medžiagytė tikrai yra labai lengva, tokia, nu, kaip matote, viskas tikrai persišvečia. Vasarai tikrai tinka tokios. Toliau dar viena vasariška suknytė, dėl ko vasariška, tai vien dėl to, kad koks jau raštas šitos suknelės yra, tikrai tas toksai nerimas, labai gražus tokie, matote, tokias detalės. Suknytė šita, tai jau, nežinau, man jau primena tikras atostogas, kažkur, nežinau, aš kai visada atostogauju, tai man patinka rūbai, kurie tokius turi tokias nertas detalės, kas tikrai yra lengva ant kūno ir žinai, kad nebus tau karšta, bet šiaip suknytė, pavyzdžiui, tai tikrai yra labai labai graži, neturiu prie ko prikipti ir dar kas man patiko, tai kad čia gale yra tokie kaip liemenuko padukai, tai labai patogu ir be liemenuko ją užsidėti, tikrai graži ir ant kūno labai gražiai atrodo. Juodas romperis, niekada negali apsišauti su juodu romperiu, tai šitas nerealus, aš jį užsidėjau, pasimatavau, man labai patinka ir šiaip man romperiai, nežinau, man toksai rūbas, kurį gali nešiuoti visą sezoną, tiek out eiti kažkur, tai tiek rudenį gali su paltu ar mėgstinį kažkokią ant viršaus gali užsidėti ir ilgus batus, tai romperį aš tikrai nešiuoju vis kiekvieną sezoną, tai tikrai labai labai fainas šitas, bet to yra ir labai geros kokybės, tai tikrai rekomenduoju, jeigu ieškote gražaus ir šiaip aptemto romperio. Tai na ir žinoma spalva klasikinė. Ir dar be to man labai patinka romperius dėtis po švarkais. Tai oversizeniais, tiesiog, kad nereikia daugiau nieko netgi mąstyti, ką dėtis. Toliau kelnes. Oh my god, šitos kelnes taip gražiai atrodė ant modelio. Bet, aišku, tas modelis buvo... jau tokia. Tai aišku, jinai turi ir užpakalį didesnį, ir pas ją turbūt kojas yra žymiai didesnės, tai man šitos kelnes tikrai labai didelės, gal ant video, čia kur šonė parodys, vis tiek gal ne taip atrodys, kad jos labai didelės, bet man, man tikrai jaučiasi ir ant pilvo atrodo labai didelė, ir čia visur labai didelė, daug vietos atrodo yra, bet šiaip pačios kelnes šitos sudinės, tai žinokite, tikrai rekomenduoju. Jeigu, dėl ko didelė, dėl to, kad man atsiuntė dydį. Negaliu patikėti. Man atsiuntė medium. Ne esa,
tokios nerealios kelnes ir man sumaišė dydžius, ta prasme, negaliu patikėti. Aš turbūt jas vėl užsisakysiu, nes šiaip kelnes tikrai galiu pasakyti, kad labai tokios geros kokybės jaučiasi. Aišku, čia nėra tikra oda, bet ant kūno labai gražiai atrodo ir jos tikrai yra šiltos, kaip matote, nes čia biški tokia kitokia medžiaga. Tai rudenį, žiemą su tokiom, kaip tik dar kas man patinka, kad čia yra toksai skeltukas ir šitos detalės, šia tokie sektukai irgi žiūri cool atrodo. Šitas rožinis setukas toksai gražus, taip gražiai atrodo. Tai va čia yra tokie šortų, kurie aš šiaip mačiau jų puslapyje, yra visokiausių spalvų, ne tik va tokių va geltonų ir rožinių. Čia geltonų ir oranžinė, sakyčiau. Gal oranžinė labiau, nežinau, labiau į geltoną užnešo, bet man atrodo, kad čia yra oranžinė ir rožinė. Tai tokie šortukai, aš užsisakiau dydį S ir žinokite, galiu pasakyti, kad tikrai atitinka dydžiui S-ui, XS-ui, tai per vidurį. Nes jeigu jūs esate didesnis S-as, tai gali būti jums per maži. Bet man, žinokite, kaip tik labai patiko ir dar atėjo su va tokia va maikutė. Sakyčiau kroptopas, bet nelabai kroptopui, nes ilgesnė negu kroptopas. Tai, bet šiaip medžiaga labai faina, niekas nepersišviečia, tokia tampri. Tikrai, šitą setuką labai rekomenduoju jums. Toliau vienas iš mano gražiausių setukų yra, tai šitas žalias. Man žalia spalva labai patinka ir aš tikrai turiu labai daug žalių rūbų. Na, bet nieko. Tai tokie, tokie žali šortukai, labai gera kokybė, tikrai man primena iš Zaros kokios, ne iš Čikmi, dydį pasiėmėjau esą ir man kaip tik ir dar netgi vietos yra, tai jeigu jūs esate didesnis esas, jums tikrai tiks kaip tik bus. Ir tada toksai kroptopiniai marškinukai, sakyčiau, nežinau, nu, toksai va topas. Tai šortukai ir topas, labai kių derinukas, labai labai fainas ir šiaip kokybė nerealia. Va, pliusas tai, kad kokybė tai tikrai superinė yra. Tai tiek su rūbelio, tikiuosi, kad patiko šitas trumpas, bet aiškus rūbų holas. Tikiuosi, kad jums patiko šitas video, kaip ir sakiau, pradžioje būtinai paspausite laiką, nes tai tikrai paremė mano kūrimą. Ir būtinai prenumeruokite šitą kanalą ir palikite komentarų, kuris rūbelis jums labiausiai patiko. Ar esate kada nors apsipirkę Čikmi, nuvylę, nenuvylę. Tai būtinai pasidalinkite savo nuomonę ir susitiksime kitame mano video filmuke. Čia.